Na, pirmiausia, tai aišku, džiaugiamės pergalę. Džiaugiamės, kad galėjom išnaudoti didesnę rotaciją, kadangi vis tiek laukia svarbios rungtynės kitą savaitę. Yra keletas taškų, kur mums nelabai patiko. Trečiasis kilnys, kaip mes jį pradėjom, ir tai jau ne pirmos rungtynės, kada taip gaunasi, kai trūksta energijos einant su didesnė persvara turint prieš lemiamus ketvirčius. Tiek. Gilvydo Birutos pasirodymas nustebino, ar čia tiesiog vietoj Šakyčiaus buvo tokia opcija? Na, mes labai džiaugiamės, kaip ir minėjau, kad galėjom naudoti tą rotaciją ir kad Gilvydas taip neblogai sužaidė ir 9 iš 9 įmetė ir ta polimė energija, kurią jis įnešė vietoj Želko, tai tikrai buvo labai didelis ir teigiamas pliusas ir tikimės, kad tai bus papildoma motyvacija jam. Ką nuveikė čia rungtynėse, bus galima kažką išnaudoti FIBA čempionų lygoje? Kiekvienas rungtynės galima kažką naudingo išnaudoti. Matėme, kuriuose taškuose gal dar galime pasitemti, kas netiko šiandieną prie kai kurių 2-2 situacijų ir pasimetimo gal prie presingo. Tai manau, kad tikrai bus naudos. Bet presingas turbūt nebuvo didžiausia bėda jūsų polime. Labai lengvai jūs įveikdavot, primėtė tritaškių varžovą. Taip, gana įveikdavom neblogai, bet vis tiek buvo tokių momentų, kur atrodo jau tokiam lygį mes neturėtume tokių klaidelių daryti, kažkur pasas nenaidavo, kur turėdavo. Ir aš manau, kad galėtume tai dar produktyviau panaudoti. Bet nestebino, kad Nevėžis taip ilgai tą presingą taikė? Galbūt jie turi ir savo kažkokių tai užduočių, gal kitom rungtynėm ruošėsi, sunku pasakyti. Na, pralošimo priežastis yra viena labai akivaizdi, tai yra disciplinos nebuvimas. Tiek polime, tiek gynyboje. Jeigu dar gynyboje, sakykime, tos disciplinos nebuvimas pasireikšdavo tai, kad na, tarkim, kaip duosiu pavyzdį, mes grįžome į rungtynes, liko 4 taškai ir emociškai mes jau pasijutom gerai ir varžovas šiek tiek išsiderinęs ir apsigynėm neblogai ir jie pasiėmė kokius 3-4 kamuolius polime. Pasiėmė 3-4 kamuolius polime ir tai baigėsi taškais. Ir sakyčiau, tie polime kamuoliai nebuvo dėl to, kad ten kažkokie tai kamuolys toli atšoko. Tiesiog buvo disciplinos nebuvimas, elementarus netvėrimas. Tiek mažiukų, tiek didelių. Ir varžovai atkovojo 19 kamuolių polime. Daugiau negu mes gynyboje. Tai šičia disciplinos nebuvimas mus nužudė, kada mes grįžom į rungtynės ir galėjom kovoti dėl pergalės. Ir antras dalykas polime, disciplinos nebuvimas. Paimam tas petrukėlę arba tarp kelinių. Nusibraižom, žinom, ruošimės visą savaitę, mes žinom Lietkabelio gynybos sistemą ir atitinkamai pagal ją ruošiamės ir norim išpildyti atitinkamas detales. Bet iškart pamintas pertraukėlės mes nepadarom to, ką reikia ir viskas išsiderina. Tai yra taip pat disciplinos nebuvimas. Mes jos mokinomės, bet na, nėra taip lengva, ko gero tų dalykų išmokti. Dirbsim toliau. Broliai, Kalaidzakima nepasisekė rungtynės iš 27 metimų, tik 5 pasiekė tikslą. Pas brolius 27-5. Jo. Nu. Jūs gerai sakot, nenusisekė rungtynės tikrai. Bet viena iš priežasčių yra tas disciplinos nebuvimas ir neturėjimas. Tiek polime, tiek gynyboje. Ilgai spaudėt varžovus, zonė gynyba buvo aikštės vidury, gal prisitaikė Lietkabelis prie to, paskui tritaškius skaudžių užmetė? Tritaškiais gal jie, kai kurie buvo mūsų tokios klaidos, neišpildėm vėl tokių detalių, kur norėjom šiek tiek pakeiti, kai ką tam spaudime, bet taip pat to dėka mes ir dar laikėmės rungtynės ir grįžom į tai, neleidom varžovom žaisti to žaidimo, kurie nori, truputį išsiderino jie, keli skuboti metimai, na mes žaidžiam prieš Lietkabelį, mes privalom rizikuoti kažkur ir kažkokiu būdu bandyti užsikabinti. Tai beveik šiandien pavyko, tik va, pritrūko tų dalykų, apie kuriuos prieš tai kalbėjau aš. Šakyčius MVP sausio nesužaidė, bet čia Biruta netikėtai driokstelėjo. Nu tai va, 9-9, dvitaškį. Mm-hmm. Tai viską pasako. Viską pasako. Ir fiziškumo trūko, ir kamuoliai polime, kartojimas iš pakrepšio, disciplina.